Viešpatie, išgirsk, išklausyk mane, nes aš esu vargšas ir beturtis. Saugok mano sielą, nes aš esu ištikimas, gelbėk savo tarną, kuris pasitiki tavimi. Tu esi mano Dievas. Viešpatie, būk man gailestingas, nes tave šaukiuosi be paliauvos. Palinksmink savo tarno sielą, nes į tave, Viešpatie, kreipiu savo sielą. Juk tu, Viešpatie, esi geras ir pasiruošęs atleisti, kupinas gailestingumo visiems, kurie šaukiasi tavęs. Viešpatie, išgirsk mano maldą ir išklausyk mano maldavimo balso. Nelaimėje šaukiuosi tavęs, tu išklausai mane. Viešpatie, nėra tau lygaus tarp dievų ir nėra darbų kaip tavo. Visos tavo sutvertos tautos ateis, pagarbins tave. Viešpatie, ir šlovins tavo vardą. Tu esi didis ir darai stebuklus. Tu vienas esi Dievas. Viešpatie, pamokyk mane savo kelio, kad vaikščiočiau tavo tiesoje. Kreip mano širdį tavo vardo bijoti. Viešpatie, mano Dieve, girsiu tave nuoširdžiai, šlovinsiu tavo vardą per amžius, nes didis man buvo tavo gailestingumas. Tu išgelbėjai mano sielą iš giliausios mirusiųjų buveinės. Dieve, išdidieji sukilo prieš mane, smurtininkų gauja tyko mano gyvybės, jie nestato tavęs prieš savo akis. Tačiau tu, Viešpatie, esi užjaučiantis ir maloningas Dievas, kantrus ir kupinas gailestingumo bei tiesos. Pažvelk į mane ir pasigailėk manęs. Duok stiprybę savo tarnui ir išgelbėk savo tarnaitės sūnų. Parodyk ženklą, kad mane globoji, kad matytų tie, kurie manęs nekenčia ir susigėstų, nes tu, Viešpatie, esi mano gelbėtojas ir godėjas.